Tęsėme siužetų ciklą, kaip Vantos lapas praleido vasarą. Didžiausią įspūdį mums paliko Liepos mėnesį organizuojama Vantos lapas pirčių ekspedicija aplink Lietuvą. Praėjusiuose laidose pasakojame apie ekspedicijos darbą Vilniuje, Druskininkuose, Tauragėje, Gargžduose, Mažeikiuose ir Rokiškyje. O šiandien mes Ignalinoje ir tai paskutinė mūsų ekspedicijos stotelė. Didžiausios sėkmės jums, kuo daugiau švarių ar nelabai švarių žmonių, čia jau kaip kam pasiseks, bet tikiuosi, kad garo bus daug gero, tai tokios skalsios jums beržinės vantos. Ir linkėjimai nuo mūsų mero, perduodu visas dovanas, jos kai kurios tinka pirty, kai kurios labiau ant sienų, bet tikiuosi, kad rasit ir tą vietą. Tai ačiū labai. Ačiū jums. Taip. Mes labai džiaugiamės, kai mūsų pirties šventę aplanko vietinės valdžios atstovai. Tuomet suprantame, kad jiems rūpi jų žmonės ir jie tikrai vertins ir mūsų darbą. Mūsų ekspedicija iš visų galvota tam buvo, kad skleisti tą pirties idėją. Visur žmonės tiesiog sako, mums trūksta tokių švenčių, mums trūksta paaiškit. Ir ypatingai mes džiaugiamės, kai jūs esame, kai valdžios atstovai ateinate į tokį mūsų, kad ir tokį labai kuklų renginuką, bet žmonėm to reikia, kadangi jie supranta, kad tokie renginiai jiems labai naudingi. Na, žinot, aš visada sakau, kad kiekvienas yra svarbus ir kiekviena veikla yra svarbi. Tai mes dažnai pasinerdami į tuos savo grandiozinius projektus, veiklas, didelės iškabas ir didelį triukšmą, minė žmonių, pamirštam, kad ne visiems to reikia. Yra tų žmonių, kurie daro kažką iš širdies, galbūt mažiau pastebima, bet tai irgi yra žmonių veikla, vienijanti, būrianti visus į bendrystę. Tai aš manau, kad tikrai pirtininkai yra iš tų, kurie labai vienyje traukia, todėl, mano galva, jūsų kelionė tikrai nesibaigs šiemet, tęsis ir toliau. Ir aš manau, kad mes su jumis tikrai dar susimatysim. Vantos lapas pirčių ekspedicija aplink Lietuvą kiekviename mieste turėjo savo ambasadorius, kuriems lig šiol esame labai dėkingi, nes be jūsų pastangų būtų tikrai sudėtingesnė visos ekspedicijos logistika. Ponas Ignalinos ambasadoriau, kaip šiandien viskas pavyko? Viskas puikiai, iššūkių buvo, bet viskas susitvarkė, viskas pavyko. Tu visą kelią važiavai ir tikriausiai truputėlį ant adatėlių sėdėjai, nes tau pačioje pabaigoje tau reikės kažką padaryti, kad viskas būtų kuo geriau. Taip, atspėjau. Atspėjau. Nuo pat pradžių rūpėjo, kaip čia padaryti, kaip čia išėjęs, bet viskas, manau, išėjo. Tai ką, Danai, džiaugiamės, Ignaliną išpirtinam. Taip. Ką reikėjo padaryti? Visi žmonės patenkinti, kas buvo pirty. Visiškai teisingai, taip. Ekspedicija dar ir tuo žavi, kad atvažiavę sutinki savo mylimus bičiulius, o tai puikiai galimybė gyvai pabendrauti. Nijolė, tu esi Ignalinos čia visų tų laukų ir klonių dievaitė, pirtininkė, ragana ir visa kita čia tave pažįsta. Ir tu šiandien sulaukai štai tokio desanto, pirtininkų su pirtimis. Kaip džiaugiuosi, Sauliau, net nemoku tau apsakyti ir papasakot, nes visą laiką viena šituose laukuose laumiaunu, vaikštau, o dabar jaučiu tokią jėgą, tokią stiprybę. Tiek jūsų čia šaunių pirtininkų daug, tai kad nors kiekvieną dieną šitai būtų, tai būtų didžiausia palaima gyvenime. O kiti bičiuliai, negailėdami savo laiko, ne tik mus išlydėjo, bet ir pasitiko bei prisijungė papirtinti žmonės, nes puikiai supranta, kad visą savaitę ekspedicijoje važiavusių ir dirbusių pirtininkų jėgos jau turėjo išsekti. Tu matei mus pirmą dieną, ekspedicijos dalyvis, ir matai paskutinę dieną. Ar mes pasikeitėm kažkuo, ar mes sulysom, ar mes įdėgėm, ar mes, nežinau. Va čia ir patvirtinamas, iš tikrųjų, kad pirty praleistas laikas atsiskaičiuoja gyvenimo trukmę, nes aš nepastebėjau jokių skirtumų. Net maikutės baltos. Jos turėjo būti kažkokios tamsiai baltas, turėjote susiraukšlėti kažkaip, būti jau tokie, išsekę kažkaip, tai nieko panašaus. Iš tikrųjų, mano marškinėliai, taip, jie nebuvo nei kartų skalbti. Visą ekspediciją aš juos išlaikiau pakankamai švarius. Kodėl? Todėl, kad aš prausiausi pirtyje kiekvieną dieną. Štai kur yra paslaptis. Išvada, prauskatės patys, mažiau reikės skalbti. Aš jūs išlydėjau ir aš negalėjau nepasitikti jūs pačioj pabaigoje. Šiaip geri žmonės, gera idėja puoselėti ir skleisti žinią apie lietuvišką pirtį, man tai prie dūšios, prie širdies ir visada yra smagu pagelbėti, padėti ir būti naudingam. Naujos ekspedicijos jėgos diskotekos ritmu.
Tai pavadinčiau Ignalinoje vykusias pirties programas. Kai daugiau pradedi susipažinti su pirtim, pirtis laužo visus standartus. Pirti galima ne tik būti taip nuobodžiai, bet galima ir pasiausti, o kurgi daugiau. Jo labiau, kaip ir pas jūs ant maikutės yra užrašyta, pirtyje visi lygos ir kai pradedi organizuoti šokius, diskoteką, žinot, kas aktyviausi šokėjai būna. Vyresnio amžiaus moteris, jos duoda siautulį tokį, kad Pirtininkai ne tik dalinasi savo šilumą, bet ir gauna grįžtamąjį ryšį. Didžiulė padėka už patirtą pirties malonumą ir pražydusias emocijas. Su kokiam emocijom išėjote iš pirties, aš mačiau pirtininką, apsikabinot. Už ką? Pirmą kartą ašaros pasirodė pirtyje. Pagavo emociją, bet man dabar to reikėjo ir buvo laiku ir vietoj. Tai ačiū Gintarui, tikrai rekomenduoju. Super. Ta meditacija yra ne apie karštį, o apie emociją, apie vidų. Aš žinot, kad pirtyje galima tai padaryti? Esu buvus pirtininkės programų, bet taip giliai nepalėtė. Tai džiaugiatės, kad atvykote pas mus šiandieną. Ir mes džiaugiamės, kad jūs kažkaip netgi ašarį išspaudė. Būna pasirodo. Labai nesitikėjau, bet... Džiaugiamės kai kada, kad kažkam ašarį išspaudžia, nes tos ašaros, aš manau, būna geros. Tikrai taip. Kaip mergaitės jaučiatės po pirties? Puikiai, ne? Kokie didžiausi įspūdžiai? Labai patiko Kienio Vanta ir pirtininkė, ir pirtininkas, pas kuriuos buvom, labai nusimanantis, savo darbą gerai atliekantis, labai patiko. Galvojau vis tik, ką tas pirtininkas duos, ta prasme, nes visi esam buvę pirty įvairiuose ir taip toliau, bet pasirodo vis tik, kaip ir kiekvienoj srity, yra niuansai, yra žinios ir vis tik ta patirtis, ta gera emocija iš šono vis tik jinai duoda pridėtinę vertę ir pirty. Super. Mūsų tikslas reiškia pasiektas. Žinoma, 100%. Kaip jums ten pirtyje? Žinokit, visiškai į vaikystę grįžti. Kai jūs dar visiškai neturėt vaikystę? Tai reikia jau grįžti. Malonumas, tikrai labai gera. Vantos lapas pirčių ekspedicija aplink Lietuvą apvažiavo su 2 pirtimis, bet norinčių pasišildyti visada buvo ženkliai daugiau, nei pajėgdavo priimti 2 mūsų pirtelės. Todėl kiekviename mieste prisijungdavo vietinės mobilios pirtelės. Ignalinoje mūsų draugų tapo baidarių ir pirčių nuoma Aukštaitijoje trainiškis.lt. Ačiū Jums, Jūsų pirtelės fantastiškos. Kas mums suteikia jėgų visą savaitę važiuoti aplink Lietuvą ir vanoti žmonės? Ogi Jūs, begaliniu gerumu spindintis pirties mylėtojai. Tu esi pats vyriausias mūsų ekspedicijos narys, nors 104 metai, bet niekas tau tiek neduoda. Ne, sako, baigtų, sako, tas jaunuolis, kuris čia blaškosi. Kaip tau jėgų užteko? Oi, nuostabu, labai užteko ir aš nežinau, dabar taip pasikrojau, kad matot, vandens nešu, nes atsiprašė, kada kviečiau į pirtį tenai, vienas moteriškės. Jos atsiprašė, kad sako, mes nuėjom čia. Ir dabar jos sėdi, dar manęs laukia. Tu turi savo fanačių. Taip, įsigijau šioje ekspedicijoje gana daug. Pirtis palaiduoja turbūt ir sielą, ir mintis. Man net stebėtina, aš kai ir vienoje, ir kitoje šventėje su jumis sudalyvavau, visur žmonės yra pozityvus. Ant tiek daug pozityvių Lietuvoje yra žmonių, kad fainai. Mylėkit pirtį, eikit į pirtį ir tada visiems aplink bus gera. Tai buvo story. Kaip gerai. Orai, kaip gerai.